Įsėdi į mašiną, pamatai tokį dalyką ir galvoji, lemba, čia kažkas nuhakinta. Arba toj bus nuhakinta. Įsivarysiu į garažą ir nuskenuos visą perimetrą, nulauž kameras. Gavome siuntinuką iš MaxpeedingRodo. Čia jau niekam nebus naujiena, bet esmė, kad atsiuntė išbandyti naują šildytuvą. Nesu tikras dar, ką su juo darysiu. Orams vėstant, artėjant žiemeliai, tai labai aktualus dalykas, manau, daugam. Čia yra naujas jų tas šildytuvas, tai trumpai čia ką mes čia turim pakuotėje, pažiūrėkim. Ir dar trumpai kas čia per dalykas. Čia yra dizelinis šildytuvas, dar galima sakyti Webasta. Tai principas veikimo lygiai toks pat, tik kad jis yra į dėžę sugrūstas ir tu jį gali pasidėti belia kur, belia ką šildyti, ką tik nori, ar tai būtų namelis, ar tai būtų garažas. Dar jis turi Bluetooth'o funkciją, kad per telefoną galima reguliuoti visas ten temperatūros ir panašiai. Tada turim termobinto, tai čia labai gerai ant išmetimų pasiviniot, kur kad biški gali bijot karščio. Čia yra oro paėmimo slopintuvas, kad nebūtų garso kažkokio papildomo labai. Čia paėmimo bus vamsdukas, į tą jungsis. Ir čia išpūtimo anga, viena bent jau. Išmetimo duslintuvas, pamučiukai visokie. Na ir pats dalykas. Manualas, aplikacija čia kažkokia atsisimti. Na žodžiu, išbandysim šitą dalyką. Čia galima tiesiog maitinimą pajungti, čia irgi maitinimas, kiek suprantu, tas pats, tik tai, kad čia su fiškė, aišku, 12 voltų, dizeliuką susipila, čia va, visokie dalykai, kuriuos reikia žinot naudojant, valdymo pultelis, tas supranti, nuotolinis pultelis ir tada turėtų dar Bluetooth'as prisijungti. Susisetapinom šitą visą reikaliuką, čia taip tiesiog įsirengiau, kad galbūt aš ir naudosiu, dabar pilnai čia galima ir naudot, manau, su tokiu setapu. Tai išmetimas, išsivedėm kaminuką tokį, vat supranti. Tada čia maitinimas eina į akumą, akumą krauna pakrovėjas. Čia įsirbimas oro irgi rekomenduojama iš lauko padaryti, bet kadangi jis vis tiek sirbia orą, nieko nepučia, tai čia nelabai aš ir mačiau prasmės įvesti į lauką. Nebent dėl garso, bet garso irgi čia nebaisiai skleidžia, to duslintuvų dar. Ir toks straubliukas, supranti, kad šilumą pūstų, šilumą kad žemyn, kadangi šiluma kyla į viršų, tai jinai pati pakils. Toliau bandžiau įsirašyti appsą, bet nelabai man pavyko. Pavyko pagaliau prisijungti, biški čia instrukcijų mažokai yra, tai tiesiog svarbiausia, kad degtų tas simboliukas. Nu, va, čia mes jį tipo jungiam. Rodo čia at branduoliuko turbūt temperatūrą. Čia tai spėju tiek, kiek mes norim, kad jisai šildytų. Germau, tai čia tiesiog pasirenkam galingumą. Tie laipsniai nieko nereiškia, kuriuos mes pasirenkam, kiek suprantu. Tada auto. Jeigu auto, tai tada jisai taikosi turbūt į šitus laipsnius. Aišku, gaila biški, kad čia per Bluetooth'ą veikia, ne per Wi-Fi, nes per Wi-Fi tai galim iš namų įjungti, ten išjungti ir matyti visus statusus, viską. Nu, pasikūrinėja. Pradeda šildyti šiek tiek jau turbūt. Jo, šildo jau čia normaliai. Tai prasitestuosim dabar ant maksimumo. Kokį pusvalanduką paliksim, pažiūrėsim, kaip jam sekasi čia kelt temperatūrą ir kaip šyla mano vamsdukas išmetimo, ar ne per daug. Ir žodžiu, jo, pažiūrėsim. Na ir paleistas šitas reikalas dabar ant maksimumo kokį pusvalandį. Viskas, žodžiu, sklandžiai. Šilumėlis atiduoda tikrai normaliai. Čia šita patalpa apie 200 kvadratų. Kitam gale yra termometras. Būtent specialiai ten taip padėjau, kad būtų tikras kažkoks temperatūros prieaugis. Tai buvo 16,6 laipsnio. Nueisim, pažiūrėsim, kiek dabar yra. Na ir jeigu išjungiam šitą dalyką, pasako jisai bye bye. Ir aišku, atsiaušina. Čia kažkiek tai laikausi dar tiesiog aušinas, nes čia belie kiek kaitros dar jame pačiame yra. Čia dar visai mintis yra, kur tarpiai dėti kokį radiatorių, tai dar išmetimo dar kažkiek galima šilumos išgauti kaip iš kamino. Na, o dabar pažiūrim, kiek aš čia tos temperatūros įkočiojo. Koks pusvalandis geras. Valandos net nešildė, manau. 17,2. Tai daugiau negu pusę laipsnio pakilo. Tai jau manau, kad mes jį tiesiog paliksim ant pačių silpniausio. Tai čia ant pačių silpniausio, nežinau, aišku, pagal patalpos dydį. Bet matysim, kiek nukris temperatūra. po nakties ir kiek kuro uždeginau, nes dabar užpyliau 5 litrus, pilnas bakiukas, nes dabar tie 5 litrai, tai kažkiek aišku nudegė čia po tų testų, bet kol kas, man atrodo, rodo maksisai. Na ir po nakties atėjus nukrito iki 16,6. Aišku, čia pati silpniausia padėtis šildymo yra ir čia yra 200 kvadratų su lubom aukštom. O kuro per visą naktį kiek čia sudegino. Tai kai išėjau buvo grinai, nu, beveik pačiam viršui, to prasme matėsi, kad jau ties čia pakrito. Ir nudegiai per naktį realiai tiek, tai daugiau negu pusę bakų, galima taip sakyti. Nu bent jau žiūrint pagal šitą mirką. Pastoviam šildymui nėra kažkoks papigiausias sprendimas, nors realiai toks turbūt jau šis neegzistuoja. Vis tiek į garažiuką įsimest, tai manau, kad praktiškai nepakeičiamas šildymas. Turime BMW E34. Tiesą sakant, vis dar labai norėčiau tokį modeliuką vairuoti. Žodžiu, čia problemėlė yra, kad čia variklis yra M30, 6 cilindrų, vyresnysis brolis krabuko ir jisai nedirba. Konkrečiai girdisi, kad keli cilindrai atsisako dirbti. Na ir pažiūrėkim, kodėl. Žodžiu, tokia čia yra ir misija mūsų. Visų pirma, tai pažiūrėsim, ar čia jisai pats variklis kompresija turi, kad dirbtų tie cilindrai. Tai atjungsim tiesiog kažką tai, arba kurą, arba kibirkštį, nežinau, kas čia lengviau bus. Spėjau, bet kibirkštinės čia tiesiog užteks atjungti. Ir tiesiog sukant starterį, kai nesikurs, girdėsim, ar yra kompresija visuose to lygi maždaug, ar neto lygi, ar nėra kažkur, nu žodžiu. Labai greitai paaiškės. Kompresija to lygi, tai reiškia, jisai turi dirbti visais vienodai, o čia konkrečiai kažkurie nedirba. Tai gerai, pasiaiškinkim dabar, kurie nedirba. Ant žvakių galim matyti, kad 5 dirba, 6, būtent 6 cilindras nedirba. Tai žiūrėsim, ar ten konkrečiai neateina kaip kibirkštis, bet kaip moviau ten žvaklaidį, tai tikrai eina kaip kibirkštis, tik nežinau, ar prieš tą žvakę praeina. Turbūt praeina, nes čia lyg tai yra apspraksėta kažkas pajudavę, tai taip išeina kuro nepaduoti, tai gal purkštukas strigęs. Ir dar vienas dalykas, tai radom, kad 5 biškį, nu, nutrupėjo žvakį. Pakeisim, aišku, žvakutę šitą vieną. Čia sudėtos viskas, kas priklauso, NGK, būtent šitas modelis, kuris ir reikalinga šitam varikliui, tai viskas turi būti gerai. Į purkštukus irgi žiūrėjau, ateina į visus srovė ir pliusas ir minusas, iki purkštukų viskas ok, nebent patys purkštukai, tiksliau pats 6 purkštukas užstrigęs ar kažkas tokio, nes kaip ir kompresija yra, kibirkštis yra, į purkštuką signalas ateina, tai kaip ir purkštukas tik tai liktų. Išsiaiškinom, kad miręs purkštukas. Pabandėm prieš tai aktyvuoti tiesiog tą, būtent išsiaiškinom, kad 6 nedirba, ta žvakė visiškai nebuvo dirbus. Tai pabandžiau aktyvuoti 6 purkštuką, tiesiog davęs srovės ir ten nieks nevyksta, net netrumpinant, to prasme jokio net gyvybės, jokios nerodo, jokio, aišku, ir takšėjimo jokio nėra. Ir paskui pabandžiau purkštelt tiesiog breiklinerio ir pradėjau dirbti. Bandom gauti purkštuką. Gavom purkštuką, pakeitim ir dirba. Turime tokį vieną gražų Edvium 8 ir jisai biškį nepraėjo technikinės, čia dėl smulkmenėlių visokių neveikia pečiukas, neveikia langų apiplovimas, ilgų šviesų rankinėliai nesifiksuoja ir spidometras nesisuka. Tai bandysim sufiksinti visus dalykėlius. Dėl pečiuko ventiliatoriaus tai radau saugiklį sudegusį, tai kaip ir labai panašu, kad čia bus tame ir problema. Kaip girdim, jisai biškį cypauja, tai gali būti, kad buvo pastrigęs kažkurio momentu ir nudegė saugiklis. Reiktų užsimtą ventiliatorių, sutepti, jeigu ten angliukų yra ir jisai kažkoks dar gyvas, tik tai, kad užsausėjęs, ir sudėti. Toliau su apiplovimu dar reikia pažiūrėti, gal čia ant to pačio saugiklio netyčia, tai tada būtų irgi viskas išspręsta. Tai tiesiog reikia pažiūrėti, kur kokios srovės ateina, neateina, pasibandyti, kaip čia kas darosi. Tai tas motoriukas atrodo visai čia normaliai, nėra čia sudrauštas tas inkaras vadinamas, angliukų viskas atrodo yra. Tiesiog sutepėm ir manau važiuos ilgai ir laimingai čia. Išsiimsim valytų mechanizmą, dar perinksim, nes stringa čia greičiausiai šitos įvaris. Nu, žodžiu, lietai labai jie valo ir kol toliau tuo tikrai nebus geriau. Žiūrim su tuo lempo apiplovimu, tai čia buvo du sirbliukai nuėję, vienas lempo apiplovimo, kitas stiklų apiplovimo ir trečias dar stiklų apiplovimo chemijos. Pakeitim tuos du parėjusius ir iš pradžių veikė, paskui pradėjau neveikti. Tai išsiaiškinau, kad čia su provodkiai yra reikalai, kad biškai nupuvę laidukai nekontaktuoja. Ir konkrečiai, tai pala, kur čia ta fiškė? Šitą, vat, atrodo fiškutį. Jo, čia žodžiu, vat, tas laidas tiesiog pajudinau ir nutrūko. Tai reiks padaryti normaliai vėl. Radau visgi pasavę čia tų kontakčiukų ir kaladėlių, netgi kaladėlis tai iš vis atrodo nuo to pačio konveirio prieš 80 metų išvažiavę Lemonų čia pirkęs kažkada, tai žodžiu, kontaktus pakeitėm. Šiaip taip lemba čia kaip vat tie laikai, kai būdavo atviri kontaktai be jokių sandarinimų, ta prasme viskas čia atvira. Visas laidas, kad ir kiek skustum, jisai yra pagavęs korozijos, ta prasme drėgmė įsigėrus ir korozija veisėsi ir silpnėja tas laidas. Dabar viskas veikia, dar čia kitas fiškės, tuo pačiu pertepėjau, kad korozija nesiveistų toliau. Ir kažkada tai linksmai teks visą provodkę perdaryti naujai. Gavom kitą rankinėlę posūkių, tai čia būtent jau tų ilgų šviesų, kad neveikia užfiksavimas. Žodžiu, kaip matom, biškai kitokia yra. Čia pasirodo 82 metų šitas rykliukas yra. Tai čia, kaip matom, pilnai plasmasinis tas korpusas, čia aliuminis toksai pusiau. Parkeliavo spidometras, čia buvom, žodžiu, padavę patvarkyti, čia yra Vilniai toksai žmogus. Na, va čia kaip tik lipdukas jau yra. Tai sutvarkė visą spidometrą, ten vidui buvo viskas išpuvę, neatsimenu, man atrodo, net nefilmavau, nes tiesiog prasidariau, pamačiau, kad ten žiauru. Ir tiesiog iš karto kreipiausi pas jį, kadangi jisai ten turi mikroschemų naujų, atsispausdinęs viską ir sutvarko, perenka, padaro ledą. Viskas perinkta, viskas veikia, lemputės naujos sudėtos, žodžiu, paruošta naudojimui. Sumesim ir veiks viskas, nes anksčiau nerodė greičių ir nesisuko spidometras. Ir kai aš jį biškį praradžiau ir surinkau, jau ir apsukos neveikia. Tai na, esmė, kad ten viskas buvo sutrūnyje. Prasitestuokim, ar čia veikia tas daviklis greičio. Nu, reiškia, pačiam reduktoriui yra plokštelė su tarpukais, kuris sukasi kartu su pusašiais, nu, tokiu pačiu greičiu. Ir tuos tarpukus, reiškia, matuoja davikliukas, tokio principo, kad, man atrodo, herkonas vadinasi tas toksai dalykėlis, kur jisai nuo magnetinio lauko, reiškia, nu, tiesiog susiliečia kontaktai arba atsiliečia. Ir toksai gaunasi sujungia, atjungia, sujungia, atjungia grandinę. Tai pasijungim ant testeriuko ir dabar pasukus už kardanų turėtų ten testeris pipsėti, nu, ta prasme, kai būna sujungta grandinė ir paskui toliau sukant atsijungti. Panašu, kad viskas čia veikia. Tai jo, viskas iš čia išeina. N46 varikliukas. Atvažiavus tokią problemėlę, kad meta išmetimo velenėlio daviklio klaidą. Tai daviklis bandytas buvo sukeist. Viskas tas pats. Patį daviklį paskui testavausi geras. Abu realiai geri tie davikliai. Tada ar ateina ten maitinimas, minusas ir signalas į kompą išeina, tai viskas išeina, nueina. Nuo čia iki kompo irgi visi laidai puikiai, ten jokių kažkokių trukdžių nėra. Ta prasme, skambinausi atskirai grinai. Tai realiai lieka du variantai, arba kompas kažkas jam pasidarė, arba tiesiog iš ribų išlipa labai stipriai kažkas tais, arba koks šitas, pavyzdžiui, skaičiuotuvas yra, nu, nėra jau nulūžęs ar dar kažkas. Bet irgi žiūrėjau, sukant variklį, su testeriu buvau pasijungęs, tai būtent signalą paduoda, kai nes, nu, reiškia, čia holo sensorius yra, jisai, kai ties šitą vietą, tai jisai masę paduoda, o kai šitam tarpukyje, kur nieko nėra, tada jisai nieko nepaduoda. Tai iš daviklio išeina signalas 100%, jisai daina iki kompų, bet kompui nepatinka kažkas ir jis rašo, kad daviklio klaida. Šiaip turėtų rašyti kitaip biškį gal, kur tarkim degimas neteisingas, nes paaiškėjo, kad prašokus bus grandinė greičiausiai. Ir jinai yra padilus labai nemažai. Tai esmė, kad Dabar aš jau atsileidau velenėlius, bet čia buvo stipriai išmetimų velenėlis pasisukęs, pasiankstinęs. O dabar va, žiūrim būtent, kiek yra išdilusta grandinė, tai čia šiaip gan stipriai. Aišku, pas jos būna ir trukinėjų jos, matysim dar ten, kuri vieta išdilus labiausiai. Dar to labiau radau irgi, kad šitas liaužikas nulūžęs ties ten. O dabar čia pagal įtempį, o išsitiesimą galim pažiūrėti, čia jausai gan nedaug likę ten, kad susukti iki galo, turi senai būti tempt. O realybė tokia, kad čia yra visiškai palaida. Tai jeigu dar susukinėjomės jį, matom, kaip po biškį tempėsi grandinė. Ir kur jinai jau įsitems. Nu, ta prasme, jinai dabar yra nepalaida. Na, neįtemta, bet ir nepalaida. Ir mes turim čia įtempėjo eigos likusios kokius 3-4 mm. Tai čia yra mažai. Aišku, jeigu visiškai nebūtų tos eigos, tai tada barškėtų užtisai grandinė. Čia dar būdavo, kad užkuri ir subarška ir net nereikia lauko atvėsti ten tiesiog. Tai vien dėl to, kad eigos nėra daug įtempėjo, jisai išsileidęs būna, jam daug reikia užsipildyti ir, nu, ta prasme, ilgai užtrunka. Dar šito variklio, kadangi 4 cilindrai, tai, nu, ir aišku, naujesnis variklis, tai jame yra balansyrai, kad jisai nedrebėtų taip, kadangi 4 cilindrai jisai savęs nebalansuoja puikiai, pavyzdžiui, 6 cilindrai jisai pats save balansuoja, galima sakyti, ir jame nėra jokių balansyrų, nieko, nu, nebent ten dizeliuose, kokiuose gal kažką, nors ir dizeliuose net nelabai, jeigu eilė 6. Jeigu V6, tai vėl ten reikia balansyrų, o 4 cilindrų gali nebūti, bet jie padeda sumažinti vibracijas. Už tai labai skiriasi vibracijos dizeliuko, pavyzdžiui, seno M47 4 cilindrų, kur yra, lyginant su tuo naujesniu N namas 47, kur jau gale grandinės pas jį jau stovi balansyrai ir jisai, kas pastebėjo, kas ne, žymiai mažiau dreba. Salone vibracijos mažiau ir pažiūrėjus po kapotu, kai dirba, irgi jisai nesikrato kaip beprotis. Bet buvo versijų būtent N variklio to ir be balansyrų. Tai va tie būtent ten, kur skaitosi 3.16, tarkim, nors ten tas pas 2 litrai variklis, bet tiesiog paliesinta ir išimti balansyrai. Tai irgi jisai ten labiau dreba negu tie aukštesnės klasės, galima sakyti, kur tiesiog sudėti balansyrai ir galingesni. Nu, tokie dalykai. O kadangi čia yra šitas su balansyrais, tai čia yra biškai sunkiau pakeisti grandinės negu 6 cilindrų šitų variklių, šito tipo, kur išsitraukia su kasete visos grandinės. Nes šiaip, ta prasme, tas paskirstimo grandinė šitam varikliui ir 6 cilindrų tokios serijos, tai yra pakeisti palyginus lengva, nereikia palyginus nieko nusardyti, nu, ta prasme, minimaliai. Mažiau realiai negu keičiant pagrindinį diržą gal net. Tiesiog išsisuka šplintukai ten, kur laiko šliaužikus tuos visus, nu, tiksliau visą kasetę netgi, nes visas šitas reikalas su visom grandinėm, su apatinė žvaigždutė išsitraukia per viršų. Bet 4 cilindrų yra niuansas, kad pas jį yra balansyrai. Apačioj ten karteryje prie tepalo siurblio, ar ten vienam guze, nu, aš neatsimenu tiksliai, bet esmė, kad reikia jam imti karterį, už tai, kad atsukus šitą pagrindinį varžtą čia, vat, išėjimus šitą dalyką, išėjimus kasetę, net neišėjimus, vien tik atsukus tą kasetę, pabėga paskirstimo degimas, taip, paskirstimo, tai pastatyti ten tiesiog įrankius sustatom ir susistatom, bet tuo pačiu pabėga ir tepalo siurblio balansyrų degimas. Tai reikia imti karterį, užsišplintuoti tuos balansyrus ir tada statyti visą degimą. Statymas degimo nuo to ir prasideda, kad pirmiausia pasistatom tepalo siurblio, nu, tų balansyrų degimą, kad būtų velenas su balansyrai subalansuoti, ir tada priveržę šitą varžtą centrinį, ten variklio degimą statom, nu, atskirai visai. Nes apačioje nėra tom žvaigždutėm jokių šplintų, ten tiesiog atsukiu varžtą ir jos jau sukasi palaidai. Taip, kad jeigu šitą varščiuką atsukė ant variklio centrinį, tai iš karto degimas pabėga, ir jeigu tai prisuksim ten nieko nežiūrėję, tai labai tikėtina, kad tragiškai baigsis variklio likimas. Tai gerai, išsiardykim, pažiūrėkim, kas čia blogo yra šitam visam reikale, kiek dar mes rasim dalykų, kurių dar dabar nematom. Ir išėjame čia tą visą kasetę, realiai dalim čia viskas išsiėmė, čia nukritęs tas šliaužiko slidys, visas gabalas, viskas ten sukritę, turbūt karterį dar rasim visokių dalykų. Tai čia matosi, nu, esmė, kad čia turi būti slidį įdėta. bet jinai ištrupėjus čia, tiesiog viena dalis mėtėsi ten, kita ten. Čia jau matėsi senokai trynėsi į tą plastiką tiesiogiai ir už tai buvo degimas stipriai pabėgęs ir grandinė atsipalaidavus. Patį išdėlimą to irgi mes pažiūrėsim, grandinės gali būti, kad jinai nebus taip jau, kad išdėlus čia labai. Ir čia išlūžę taip pat yra, kur turi laikyti šitas. Tai čia, žodžiu, dalelės. Karteryje dar rasim tikrai nemažai tų dalių ir paėmėjas bus patraukęs irgi garantuotai, tai žodžiu. Esmė, kad laiku išgelbėjom tą variklį, manau, nes problemus tai vat su degimu tik tai buvo, ten nebuvo jokių kalenimų ar kažkokių spaudimų sumažėjusių. Tai okei. Imsim karterių, pažiūrėsim, ką ten rasim. Nusiėmę karterį, radom ten kaip ir tikėtasi dar dalių. Tai žodžiu, viskas ten kaip ir aišku, tik tai dar paėmėję, pažiūrėjęs viduj. Pamačiau, ten mėtosi kažkoks sietukas, ale plasmasės gabalas, nelabai supratau net. Bet esmė tame, kad ten nėra to sietuko, kur nu, turėtų būti, kad neįtrauktų visokio mėšlo. Ir jisai traukė tą visą mėšlą. Tai nežinau, kaip čia kodėl. Bet reikia šito naujo paėmėjų, nes ten tiesiai dabar matosi tas vamsdukas, grinai skylė kiaurai, be jokio, nu, nėra jokio sietuko, kad biškai prasijotų ten stambesnius dalykus. Ir todėl išsėmiau ir siurblį. Pažiūrėsim, kas yra ten viduj, ar nėra užstrigę likę kažkotais ir aišku, ar aplamai siurblys yra dar gyvas. Jeigu viskas ok, jeigu ne, tai tada reikės naujo ir siurbliuko. O čia išsėmė grandinė šito tepalo, siurblių. Principas šitam variklį yra, kad va, čia yra pagrindinė užkyvotas gaidžiukas. Ant jau maunasi viena žvaigždutė, kur eina skirstimo, reiškia, į viršų grandinį, į viso vėlinėlį susijungt. Ir kaip matom, nesifiksuoja, laikosi tik tais prisukus, nu, tu prasme, prispaudimo jėga. Ir lygiai taip pat dar viena čia žvaigždutė yra, kur vat persimanau taip ir, nu, reiškia, kartu jos susispaudžia. Tai viena žvaigždutė eina tepalus ir blisuką ir balansyrus, kita degima. Toks, vat, principėlis šitų naujesnių BMW. Aišku, jau čia toks ir naujesnių, čia jau senas krienas realiai gaunasi. Na ir visiškai nieko keisto, kad pompoje pilna brudo. Visur. Byra tiesiog. Jo, čia bairiukų mes aptikom dar. Žodžio, išsirdim tą siurblį, pastebėjau bairį, kad čia yra tas žiedas įtrūkęs. Tai žodžiu, reikia naujo siurbluko. Dar kas įdomu, tai kad čia dvigubas siurblys. Gerai tai, kad aptikom ir patikrinom. Nu, esmė tame, kad tokiais atvejais tiesiog turi pagalvoti, kas dar galėjo būti negerai. Vėlgi priėmiau teisingą sprendimą ir patikrinau ir žodžiu, buvo ką tikrinti. Dar reikia pažiūrėti, ar nuo tepalo siurblio iki filtro ten tam take nėra kažkur tai dar užstrigę ten kažkokių tai gabalų. Na, aišku, čia permalėvi juos ir būtent tuo procesu permalant ir įtrūko čia, nes aišku, pakliuvo ten plasmasės gabalas. Šiaip turbūt keiščiausia, tai kaip šitas sietukas sutrupėjo. Ar čia nuo senatvės, ar čia ant tiek užsikišo, kad tas vakumas jį sulaužė ir įtraukė, ir nežinau. Aišku, čia plasmasės gabalas, nieko čia labai gero negali prigalvoti, sinti prasme, nu, kaip plasmasės gabalas, sietukas iš plasmasės padarytas, nelabai malonus reikalas. Tai iš tikrųjų dar vis tiek atsisuksiu iš vaistiklinį į vieną arba kokius du pasižiūrėti indėklus, nes, nu, jie, taip sakant, pirmi jaučia tuos dalykus. Jeigu trūksta tepimų, tai matysim, ar su varikliu viskas turėtų būti tikrai gerai. Ar gali būti dar problemų ir bent jau indikus reiktų pakeisti. Čia žodžiu, tokiu atveju tai tiesiog reikia viską labai gerai sužiūrėti ir nieko nepramazinti. Gavome naują siurbliuką, tai viską surinkinėsim. Nusiėm šitą filtro korpusą irgi radom dar vieną dzindrukę. Čia savininkas sakė, prieš tai keitėjau šintuvą ir čia irgi buvo įsirdęs, radau visokių tų plasmasių, tai aišku, buvo indikatorius, kad subirėja čia tie šliaužikai. Tai faktas, kad sietukas, jeigu būtų sveikas paėmėjo, tai tada nebūtų atnešę tokių gabalų. Žodžiu, tai sakė irgi ištraukė čia belikiek tų gabalų, o dabar buvo dar vienas irgi gabaliukas likęs. Tai reiškia, ant šito voštuvėlio pastrigęs, o jisai laiko, kad nesugrįžta atgal tepalas į karterį ir užvedus, užsipompavęs būtų tepalas, nebūtų kažkokie kompensatoriai tarškantys ant šalto variklio. Tai va, kai šitaip aukštojėliai pradeda leisti, arba čia kai buvau užstrigęs gabalas plasmasės, tai subėga į karterį tepalas ir ant šalto variklio, arba ne tik ant šalto, tik užkūrus biškį patarškena ten kokios va, grandiniai įsitempėjęs ir panašiai. Aišku, čia kai buvo uždėlę viskas su grandinėm susiję, tai dar ilgiau ir dar stipriau tarškenų. Na ir liko dar patikrinti tik tai indiklus, susuksim švaistiklinį vieną kitą, jeigu ten viskas labai gražu, tai paliksim. Blogos žinios. Indikuose irgi plasmasės gabaliukų atnešta. Šutinis švaistiklinis irgi jau iki vario. Aišku, čia galima sumestus indiklus naujus ir esmė tame, čia problemos kaip ir gal jie nėra, sumeti tos indiklus ir turėtų būti tokiai, kas liečia ten su tais. Nu, darba matuot velina reikia ar neišdėlės, bet manau, kad čia bus ok. Tarkim, čia gerai yra. Problema yra didžiausia ta, kad reiškia, jeigu čia yra tų gabaliukų plasmasės atnešta, tai reiškia, kad jų visam variklį yra. Visur. Ir nieks nepasakys, kiek jisai laiko važiuos. Nes kažkoks tai takas gali būti apimu užkištas ir, nu, žodžiu, neišeina niekai prognozuoti šitam varikliui gyvenimo ilgo dabar. Reiktų visą jį išardyti, išvalyti, tuos visus tepimo takus, visą sistemą ir tik tai tada kažką tai jisai galėtų važiuoti. Nu, tada jau viskas būtų ok. Žodžiu, skambinam klientui, klausim, ką darom.